Žinai, bus Karolė atsakinėja. Sveiki visi. Šiandien šuniškose pokalbėse turime svečią, Lietuvos kinologų draugijos trenerę, dresuotoją, Smardogo vyr trenerė dresuotoja. Žinau, Inga mėgstančia dirbti su ne šiaip savo šuniukais, mėgstančia iššūkius, mėgstančia dirbti su agresyviais šunim, su tokiais šuniukais, kurie gal jau net ir antro šanso laukiantis, ar ne, kur buvo nurašyti, kitos dresūros mokyklos gal atsisakė, šeimininkai jau nuleido rankas ir dažniausiai tokių šuniukų ne visi drįsta netgi apsimti dresuoti. Ir žinau, kad tu tą darai, turi tokį ir užsidėgimą tą daryti ir tau tas gerai sekasi, tai nuo to ir norėčiau pradėti. Visų pirma, sveika atvykus į šuniškus pokalbius. Sveiki. Ir sakyk man, kodėl būtent toksai žanras, ar ne? Kodėl ne mini veislės ar gal lengvesnės dresūros reikalaujantis šunis, o tokie jau ekstremalus, ar pati irgi jautiesi, esą tokia vat kraštutinumus mėgstanti? Turbūt jo, mėgstu kraštutinumus. Iš tikrųjų, man yra įdomus tokiai šunim dirbti. Ir norisi tikrai suteikti jiems ne vieną šansą, nes kažkada savanoriavau prieglaudoje ir tokių šunų yra tikrai labai daug. Jie sunkiai atranda namus, tai labai norėtųsi, kad tokie šunys, kurie jau turi šeimininkus ir tiesiog iškilo tokia problema, reaguoja žmonės arba reaguoja šunys, kad tai būtų galima spręsti. Tikslas yra toks, kad aš noriu, kad žmonės drąsiai išeitų su savo šuniukais laukan ir pasivaikščiojimas jiems teiktų malonumą, o ne pastovę įtampą stresą. Iš tikrųjų ir įdomu pažinti tuos šunis, įdomu su jais bendrauti, labai džiaugiuosi, kai tikrai susitvarko ir nustoja reaguoti į kitus objektus. Kaip aš visą laiką sakau, ne visi šunys draugausi kitais šunim. Bet kad jie bent jau ramiai prasilenktų, čia yra siekiamybė. Tai tu ir išmokai šeimininkus, kaip valdyti šunį, kad ir jisai niekada ir nedraugaus su kitais šunimis, taip, bet jisai išmoks elgesio, sakykime, tinkamo elgesio, kad galėtų prasilenkti, nekurti įtampos. Kad jis ramiai praeitų pro kitus šunis, nereaguotų, nebėgtų link jų, tiesiog susikoncentruotų daugiau taip į šeimininką. Inga, sakyk, kodėl atsitinka tokios situacijos, kaip tai nutinka, kad šunis patenka į prieglaudas, jau nevaldomi, agresyvus, puola kitus šunis, veiks nedraugauja, čia jau nedraugauja lengvas žodis, jau nori gal kažką tai tokio negero padaryti, gal su žmonėmis nesutarė, su šeimos nariais, kodėl taip nutinka, kodėl jie atsiduria prieglaudose, pastovėjo užsiemimuose, kokia priežastis to? Yra dvi priežastys. Tai gali būti arba įgyta, kažkas nutiko, kažkas atsitiko, išgąsdino, ar socializacijos laikotarpiu, kokie kiti šunės išgąsdino, arba nebuvo tos socializacijos. Ir yra antras būdas įgimta. Pati turiu tokią šunį, nes pas mane yra dvi kalytės, augusios tom pačiom sąlygom, viskas jom vienodai, abi sesutės. Viena labai gera, sociali, užbučiuoti visus tikrai, taip, o kita vat yra su reakcija. Ir nuo pat vaikystės išsiskyrė, ne? Taip, taip, tikrai taip. Ir ten jau yra įgimtas. Ką galima, irgi tą galima sutvarkyti. Nesakau, kad jinai, kad ir šunis pamėgs kitus šunis, kad jam patiks, bet išmokinti šunį kitos reakcijos. Be abejo, viduj šuo vis tiek jaus ten diskomfortą, jis tikrai nenorės, kad to šuo prie jo artintųsi, bet jis išmoks, kaip galima praeiti pro šunį ir kad nebūtina taip agresyviai reaguoti. Tai toksai gaunasi priešistorė vis tiek nuo to, kad viskas prasideda arba nuo gimimo, šunelis gali su tam tikru kodu gimti, ar ne, operacinė sistema. Taip.
arba jau kažkokia tai praktika, kažkas tai, kai vyksta. Vat ką tu pasakai, man iš karto toksai pavyzdys, kai ir sutinku ne vieną tokį žmogų, ir atveju irgi girdžiu, kai šuo, ypač tame amžiuje, kai jisai yra dar mažiukas, būtent tame etape, kai visą gyvenimą tik tai patiria pirmus kartus, ir neatsakingas šeimininkas, pasakyčiau taip, neatsakingas šeimininkas paleidžia savo šunį ir sako, mano šuo geras, jisai nekanda, jisai draugiškas. Nesvarbu, net kam dar nekanda, jisai atbėga toksai kaip arklys, iš karto pirmą įspūdį gali labai išgąsinti. Ir jeigu tas šunelis jautruolis, pirmas įspūdis labai jau nekoksai. Ir iš karto man, taip niekada apie tai nesusimašiau, bet kažkada pagalvojau, kad vienas toksai įvykis gali tau nupiešti visą tavo ateitį su savo šuniuku. Vienas iki išgazintas, gauna traumą ir tada jau prasideda reakcijos, nežinai kaip jau valdyti, tada reikia kreiptis Inga, padėti, ką daryti ir kaip tokias problemas spręsti. Be abejo, tai labai netgi priklauso vat, pagal tavo duot pavyzduką nuo šeimininkų dar. Irgi tai yra šeimininkų darbas, kaip šeimininkas sureaguos toj situacijai, jeigu šunelis įsigando. Kaip pirmas įkė, ne, kai vyksta kažkas. Jeigu šunelis įsigando, kokia šeimininkų reakcija, jeigu mes pradedam guosti, imt ant rankų, mes tik patvirtinom, kad tai buvo baisu. Jeigu mes pabandom atpalaiduoti šuniuką, pažaist, nusikreipti maistų, kad jis išeitų iš tos būsenos, jis gali to net neužfiksuoti ir viskas pasibaigti gerai. Tai tiksai, koks tai būtų tavo patarimas žmogui, kuris gal neturi tos praktikos ir kaip jam reikėtų elgtis, jeigu žinau, kad mano šuniukas jautrus, gali išsigąsti ir taip tiksai drebutis vėjas į tenais ir matom, kad atbėga tarkim šuo. Kokie šeimininko turėtų būti veiksmai, kaip jam elgtis tokioje situacijoje? Jeigu jau taip įvyko, kad atbėga kitas palaidas šuo, jau vis tiek kontaktas įvyks, nes yra paleistas. Ką aš pirmiausia darau tokiai situacijai, aš iš karto užblokuoju savo šunį, tai reiškia, šuo yra už manęs. Užblokuoji kūnų grumėsis, stovi už savo šunį. Ir bandau išgazdinti tą atbėgantį. Aš galiu tiesiog sušukti, aš galiu treptel koją, galiu suploti tam, kad atbėgantį šuo nepasiektų mano šuns. Jeigu tai yra mažas papikas, nes ant mažiuko papiko užtenka lėtinyti didesnio šuns uždėti, jau jam bus diskomfortas, jau jisai gali įsigąsti. Tai bandau sukurti saugią erdvę. Bet tai nereiškia, kad aš saugosiu nuo visų šunų. Jeigu aš pažįstu tą šunį, žinau, kad jis yra socialus, stabilus, ten jo maždaug ūgio švelnus, aš tikrai jam duosiu irgi pakontaktuoti, nes jis kažkokį kontaktą turi gauti. Kad jisai suprastų, kad kiti gentainiai nėra baisu. Sakyk, Inga, kaip tu man, su kuo aš susiduriu pats labai dažnai, kai mes prasilinkinėjame, ar tiesiog būname pasivaikščiojimo metu, su šuniku vaikštau, eina kitas šuo, ar galima pabendrauti? Ir tu nežinai, koks tas bendravimas bus, nes gali maždaug nuspėti, o tokia veislė, taip ir taip, galėtum scenarijų maždaug nupiešti. Bet kaip reikėtų tinkamai supažindinti tuos šunis? Pirmas, mano suvokimo, pirmas įspūdis padaro viską. Tai yra labai didelė investicija. Ne? Jeigu išgazdino šuniuką, labai tikėtina užtruksime, kol jisai iš savęs išlips ir perlius per tai. Bet jeigu pirmas įspūdis smagus, jam ir buvo baisu, bet parinkome tam tikrą žaidimo partnerį, kaip tu sakai, pagal ūgį, svorį ir temperamentą ir jam tiko, bet dažnai mes pasivaikščiojimo metu negalim atsirinkti ten, koks šuo ir koks šeimininkas ir panašiai. Ir kaip reikėtų tinkamai mums tą susipažinimą atlikti? Kaip šunų tą pabendravimą padaryti, kad nekiltų kažkokių konfliktų, kad jie tenais į atlapas viens kitam nekiptų? Pirmiausia, mano būna dažniausias atsakymas, negalima pabendrauti. Nes kai tavęs klausė, ar galima pabendrauti, sakai, negalima. Yra praeivis, tai savo šunims aš neleidžiu bendrauti su kiekvienu šuniu. Tai reiškia, jeigu šuniu pasivaikščiu. Kodėl? Mano žaidžiais, nori pabendrauti, nori pavosyti, kodėl negalima? Todėl, kad aš noriu būti įdomesnė savo šunims, negu kiekvieno šuniukas pakeliui sutiktas.
Tai reiškia, aš siekiu to, kad aš būčiau šunis svarbiausia, ne kiti visi šunis. Be abejo, su kai kuriais galima pabendrauti, reikia pabendrauti, nes kitaip šuo nežinos, kaip reaguoti savo gentainius. Tai pradėti nuo mažens, kaip ir prieš tai sakiau, atsirinkti šuniuką. Jeigu tai vyksta pasivaikščiojimo metu ir žmogus paklausė, ar galima pabendrauti, aš įvertinu, koks yra mano šuo, tai reiškia, ar ten 4 mėnesių papikas, ar metų kanikorsas. Ir tada žiūriu, koks yra šuo pa žmogų. Jeigu jo šuo įtempęs pavadį, tempia, rėkia, klykia, kaip jis nori bendrauti, o mano yra toks ramus, ne. Tada pabendrauti negalima, nes tikrai tas aktyvumas gali išgazdinti tą mažą ramų. Jeigu aš matau, nesvarbu veislė, ten šuniukas sėdi, ramus, sukalbamas, dresuotas, tai be abejo, pasižiūriu, aišku, ir savo šuns reakciją. Ar jis atsipalaidavęs, ar jis sudirgęs, ar jis nori bendrauti? Tai, ar taip supratau, kad įvertinę ar ne šuns būseną, vienas, pavyzdžiui, mūsų šunelis, sakykime, mūsų taip slaik šauniausias, tai mano ramus, o tas neramus, bet jeigu taip žiūrint, kad jeigu matau, kad vienas ramus, kitas ramus, koks sekantis žingsnis, ar tada paleidžiu, ir tą ramybę sudrumšiu, ar su pavadėliais duodu pasijuostinėti, riboju kontaktą, ar kaip tik leidžiu jiems, eikit ir žaiskit, kaip tu tą matai? Pirmiausia, ką aš duodu, aš leidžiu su pavadėliais pasijuostinėti. Nes kaip ir sakiau, aš nepažįstu to kito šuns. Jisai gali būti atrodyti atsipalaidavęs, o gali jam kažkas tai imti ir nepatikti. Tai su pavadėliu tiek greičiau savo sukontroliuočiau, tiek tas žmogus savo šunį irgi galėtų prilaikyti. Ir kaip tas kontaktas būtų, aš taip įsivaizduoju, ne, vienas prilaikomas, kitas, ar jau leidžiu šunis pakontaktuoti ten, pasibičiuliuoti, ranką paspausti, ar, pavyzdžiui, pasivaikščiojimam, tu einam kartu, kad tie šunis kažkur viens per kitą praeitų, per atstumą pamojuotų viens kitam. Kaip tas saugiausia padaryti? Yra du būdai. Pats geriausias be abejo būdas yra kartu pasivaikščiot pradžiai. Kad tiek vienas šunelis atsipalaiduotų, jeigu matom kažkokią įtampą, tiek kitas šunelis atsipalaiduotų, jeigu irgi yra įtampa. Kad pradėtų viens į kitą tiesiog reaguoti normaliai, nebėgtų vienas prie kito, išliktų ramus. Tada be abejo, ką aš turiu menį su pavadėlis duot apsiuostyti, jokių būdų pavadėlį neturi būti įtampoj. Jie turi būti neįtempti. Jeigu šunis bendrauja, aš visada vaikštau su pavadėliu šalia savo šuns, su laisvu pavadėliu, kad jisai nuo manęs nejausi jokios įtampos. Pavadėlis yra tik dėl viso pikto. Jeigu viskas gerai, esat kokiose pievose, kur mažai kitų šunų arba nėra žmonių, pasileiskit. Minėjai, daug kartų paminėjai pavadėlio įtampą. Taip. Iš šeimininko pusės ar pats jau pavadys fiziškai įtemptas. Ir man iš karto vaizdinys galvoje, kai šunis jau vienas su kitu susiduria, jau eina, sakykime, į kontaktą, gal net ir sustingia truputėlį vienam ir kitam nedrasu. Ir tada šeimininko veiksmas toksai, kad jisai paima pavadėlį ir patraukia šunį į save, įtampą, iš karto jau tą šampano butelį žauna ir veiksmas prasideda. Ir ar galėtum maždaug papasakyti, ką šeimininkas turėtų jau tokioj vietoj daryti, jeigu turi savo šunį, gerai, kai kontroliuojami šunis, ar ne, bet dažniausiai, kad atbėgo kitas šuo ir jau tu sukontroliuoji, kiek nori, jis jau jaučia grėsmę, ar nori žaisti, jau įsitempęs ir jau tik kontaktas yra. Ir tada, kaip tą įtampą, jeigu jau pavadėlį sistemą, ką mes galim padaryti, kad išvengti to susidūrimo, kad išvengti kažkokio konfliktinės situacijos, nes kaip minėjai ir tu, ir aš taip jaučiu, kad truputėlį patrauk ir jau tada prasideda. Nuo ko aš pradėčiau, jeigu jau tas įvyko, kad jau šunis jau susidūrė su įtemptais pavadėliais, žengiu žingsnį priekį, atpalaiduoju pavadėlį ir labai stebiu tiek savo šunį, kaip kitą šunį. Kai mes laikom pavadėlį ant įtampos, tai yra įtempta, prasideda šuns frustracija. Aš kaip duosiu kaip pavyzdį, kartais aš labai mėgstu, pavyzdžiui, duoti su žmonėmis, kad būtų tiesiog aiškiau. Įsivaizduokit, vaikas parduotuvėj nori kažkokio žaislo.
Taip. Mes jam galim gražiai... Labai gerai įsivaizduoju, vakar turėjau tokią situaciją. Mes jam galim arba gražiai paaiškinti ir įsisukti nuo tos padėties, jeigu mes negalim jo nupirkti. Ar gali man paaiškinti, kaip paaiškinti vaikui, kad tu negali nupirkti jam Lego, kuris dar turi namie? Jokauja, bet bus įdomu ir šitą išgirsti. Kitas variantas, galim tiesiog paimti jį už rankos ir nusitempti. Kas tada prasidės? Prasidės panikos priepuolis. Inga, atleiskite, bet dar truk, aš noriu taip pat savo išsiaiškinti ir žiūrovom gal aiškiau. Jeigu mes jau esame toje parduotuvėje, aš savo vaiką matau, jisai jau pasiema krepšelį, sako, tėveli, tai į savo skyrių, tenais daržovių rinktis, aš į savo. Taip. Ir jisai nueina kur? Jisai nueina į Lego skyrių, kur tenais dėliojas, atstoja ir žiūri, jam ten blizga ir tenais kaip ekranas, kaip reklama pritraukia. Ir tada, va, ta vieta, kai tu jau atlaisvinai pavadį, tu ateini prie jo ir kalbiesi su jo, ar ne? Va, taip. Kalbiesi, o kitas variantas, kai sunau, mums reikia eiti, aš dar nusikiau, tada, ir sukurytam. Taip. Ir kas tada? Taip. Kai mes nusitempiam vaiką, ar tai yra saugas žmogus, prasideda ta, va, būtent mes kuriam įtampą. Jisai dar labiau pradeda norėti to ar daikto, ar to tikslo. Lygiai tas pats yra su šunimis. Kai mes jos tempiam, nusitempiam, jie dar labiau nori pasiekti tą savo tikslą. Tai iš karto šuo pradeda frustruoti, jis susinervuoja, jisai įsilieti gali tiek cipimų, tiek šokinėjimais, ar kitokiais atvejais gali šuo pereiti į agresiją. Tai mano pagrindinis dalykas, žengt žingsnį priekį, atlaisvint pavadį ir stebėti. Taip. Nes tą įtampą ant kaklų, tai yra ar petnešas, nesvarbu. Mes biškį prilaikom, automatiškai gaunasi, kad kūnas šuns įsitempęs. Taip. Ai, čia gaunasi kaip refleksas, ne, tave laiką, tu kaip tik... Taip, mes kuriam įtampą. Lygiai tas pas pavyzdys kaip ir suvedžiojimas, kai mes pamatom kitą šunį, mes savo šuns pavadėlį iš karto aukštyn įtempiam. Ką mes šunį paduodam kokį signalą, mes įtempiam vėl jo kūną, mes paduodam signalą, kad stebėk jo pavojus. Mes patys šunim pasakom, kad taip. Kažkas vyksta. Taip. Tai yra kontaktas, atėjai prie šuns, laisvas pavadėlis, dar neįvyko konfliktinė situacija. Ką tu bandai daryti tuo metu? Kažkoks lindimas, skirimas, vėlgi ta pati elgsena. Tai ką tokiu atveju daryti? Gal jeigu tai palengvinti, aš abu du šunis su pavadėliais, kad abu du šeimininkai galėtų, ar ne, nes savo gali nusikreipti, o tas seks ir dar kažką darysi. Vat kokie veiksmai, kai jau koks tas įkalbinėjimas, ką tu šuniui sakai, kokiu veiksmu imiesi? Pirmiausia, aš bandau jį atsikviesti. Ne visi šunis be abejo tokia situacija girdi. Vieni girdi, kiti negirdi, atsikvietimas turi būti jau išmoktas prieš tai. Kaip aš sakau, su geru paskatinimu, kad šuo norėtų sugrįžti nuo objekto pas šeimininką. Jeigu šuo tuo metu tikrai negirdintis, aš tiesiog galiu ateiti ir paliesti šunį, kad jis bent jau nusikreiptų į mane. Taip. Labadina. Taip. Jeigu jisai pasižiūri mane, tada jau priklauso nuo mano veiksmų, ant kiek aš galiu pasidaryti fainesnį už tą šunį, kad jis ateitų pas mane. Taip, super. Turi tapti įdomesnis negu tašo. Ir išvada peršasi tokia, kad ką ir pradžioj sakėjai, kodėl su kiekvienu šuniku neleidi, kad ir nebūtų to, kad pas kiekvieną noriu eiti, po to negirdžiu ir tą bendravimą, tą dugimą, pažaidimą taip atitinkamai apribuoja, ne, tiek, kiek jo galima duoti. Aš pažaisiu su savo šuniku. Aš galiu pabūti kitą šuniuką, pažaisiu su savo šuniku. Ok. Inga, turim iš žiūrovų keletą klausimų ir jeigu nieko prieš norėčiau paklausti tavo nuomonės, ką mes jiem galime patarti. Šuns esminė problema yra žiaurus cipimas iš džiaugsmo. Žiaurus cipimas, žiauriai cypia. Ryte išeini iš kambario, cypia kaip skerdžiama kokia, nesakysiu žodžio, nes jo ir nėra, bet... Grįžti namo cypia ir net palašnoja šlapimo, tai susijaudinimas, ar ne? Prie viso šito nenormalaus cypimo prasideda ir šokinėjimas.
Ir ką mes galėtume patarti tokiam žmogui, kuris turi tokį šuniuką, kuris jau tai reaguoja stipriai? Visų pirma, aš biškelį užbėgsiu į priekį iki tokių elgsenos susiformavimo. Tai patarimas, kai yra šuniukas. Mes dažnai žmonės mėgstam, kai šuniukas pradeda cypti arba pradeda lipti ant mūsų, mes jam suteikiam dėmesį. Tada šunys ir mokinasi, kad tokiu būdu, kai aš esu grasus arba kai aš stoju ant dviejų kojyčių, mane visi myli bučiuoja. Kai aš stoju ant keturių kojyčių, manęs nemato. Tai va, tai tą visą laiką patariu žmonėm, padarom atvirkštinį variantą ir jeigu šuniukas tik tai cypeloja, mes net nepasisukam, net galvos nepasukam į jį. Tik tai jisai užtyla. Bet taigi jisai cypia. Šeimininkai, pažiūrėk į mane, aš čia toksai. Ir jis pasiekia savo. Ir kitą kartą jisai tą lavina vis daugiau, nes jisai žino, kad tas veikia. Taip. Tai visada sakau. Ir pradeda manipuliuoti. Taip. Kai cypia, lipa dviem kojytėm, mes turim šunelį nematyti. Tik nusileidžia ant keturių kojyčių, o jėtus, mylėkit, bučiuokit, voliokitės, ką norit, tą darykit. O kas tada, jeigu toksai šuo pradeda tenais inkšti, loti jam, darosi ten labai norisi bendrauti su šeimininku ir jisai ignoruoja kaip ir nebendrauja ir jisai nurimo. Atrodo tą akimirką ir tada norisi jį pagirti už tai, paskatinti. Taip, ir tada jisai vėl pradeda cipti. Tai aš vėl nebebendrauju. Ir tuos momentukais tik tada, kada bus ir ramus, aš tada su tavim bendrauju. Taip, tikrai taip. O tuo atveju, kai jau yra tokia sukurta elgsena, tai irgi būtų priklauso nuo šuns be abejo, nuo šuns jau sukurtos tos elgsenos, tai pradžiai du variantai. Pirmas pradėt kaip su papiku. Aišku, tai pasitęs vis tiek ilgiau, nes jau šuo turi elgseną. Tai kai šuo cypia, loja, šokinėja, mes jo visiškai nematom. Jokių būdų nebandom nustumti nuo savęs, nes tai jau yra kontaktas. Jau tai yra dėmesys. Ėjom į virtuvę, kaip pavyzdys, ėjom ir nuėjom. Nesvarbu, šokinėja ten šuniukas, ką jisai daro. Ėjau, nuėjau. Okay. Antras variantas, kai grįžtom pro lauko duris. Lygiai tas ta pati elgsena arba nereaguoja, arba jeigu šuo labai yra imlus maistui, aš visada siūlau turėti mažą indelį maistuko, kažkur pasidėjęs aukščiau, jau pro durį, sauja paėmiau, pabėriau su komandai ieškok, kad šuo nusikreiptų tą linkmę. Tada mintis jau nusikreipė į maistą, nebe į šeimininką, aktyvuojam ir maisto instinktą. Šuo pradeda siūlyti elgsenas, kurios uždirba maistą, dažniausiai labas pradės duoti. Arba būna tada jau, kai susiformuoja, būna šeimininkai grįžta namo, šuo stovi už metrą, nu, duok, kur mano maistas, duok. Jis tada jis jau nebeinkščia, nebiloja, nebecipė, tikisi maistą. Jis žmogaus, jisai tikisi maistą, nes durys susietos, grįžau, daviau. Tai realiai būtų tikėtina, jeigu mes turim tokį šunį, ir čia didžioji dauguma tokių šunų, kur mes grįžime namo, mes turime šuniuką, jisai jautrus, jisai labai norintis bendrauti, tai jis visus nušokinės svečius. Taip. Ir ypatingai, kai svečiai atėjo, kai šeimininkas, tai jis neįdomus, ar čia maistą duos, ar neduos, jisai spėlioja, o tie močiutė, tai, na, jis kuri jau duos man skaniestų. Kaip tu iš savo praktikos dirbi su žmonėmis, kurie gal nelinkę klausyti dresuotojo patarimų, jie žino geriau va tokia atveju, kaip sakai, tik jis grįžau namo, tiek susijaudinimo, nu reikia pasisveikinti, padraugauti, išėjus reikia išsibučiuoti, apsikabinti, ar ne, kad nestresuoto, jeigu jis ten šokinėja, reikia jį paglosyti, nuraminti, nu tai ką, vargšelį čia šokinėja, reikia jį paraminti. Kaip su tokiais žmonėm, nes man atrodo, mūsų darbas yra, mes šnekam apie šunis, apie jvelsiną, apie dresūrą, bet jeigu dar kitur pažiūrėtume, tai yra visai kas kita, yra šeimininko elgseną, šeimininko dresūrą ir kaip tada tu su jais komunikuoji, kaip jiem vat, paaiškinti, kad to nedaryti. Dažniausiai, kaip aš sakau, jeigu tai žmogui yra ne problema, jam tai patinka, tai jisai to ir neteina pas mane spręsti. Kitas variantas, aš tiesiog palaukiu pavasario rudenio. Šuniukas pabalytės ant žmogaus, ir tada ateina, sako, ne, kaip tą panaikinti. Okay. Nes jeigu tai žmogui nemaišo, man nemaišo. Bet jeigu tai yra įsiskirimo nerimas, kai jau šuo negali būti vienas namuose, tai tikrai tas tada maišo dresūroje.
Taip. Jau negali būti tų šokinėjimų, bet taip ir yra paaiškinama. Jeigu nori nuspręsti tą situaciją, šuns stresą, reiškia, mes turim tokius visus nusiimti. Paglostymus, kai šuo loja, šokinėja, cypia. Nes tai neskatina yra stresas. Taip. Tai patarimas būtų auditorijai, žiūrovams, turbūt toksai, kad išeidami nereikia ypatingai su šunimis, kurie turi išsiskirimo nerimo, visi jie turi, vienas didesnį lygį, kiti mažesnį, kiti įgimtą gali turėti, kiti išvystytą. Ir šeikit taip ramiai, kaip aš iš tavęs ir pavyzdį girdėjau. Jo, aš visą laiką sakau ir va kiekvienas žiūrovas gali atsakyti sau, kodėl taip elgiasi. Aš, pavyzdžiui, paklausiu. Kai jūs einat į vonios kambarį, kodėl jūs su šuneliu neatsisveikinat, ir kai jūs grįžtat iš vonios kambario, kodėl jūs juo nesidžiaugiat. Kodėl tokią elgseną tada kūrėt prie lauko durų? Išeinu, atsisveikinu, grįžtu, džiaugiuosi. Kodėl nedarbo tos vonios kambario? Tai vat užduokit savo tokį klausimą, kam mes reikšminam lauko duris. Taip. Mes dabar jau taip į išsiskirimo nerimą jau pradėjom, labai toksai jautri tema ir labai labai aktuali. Ir su kuo aš susiduriu pats irgi ir matau, netgi turiu pats jauną šniuką, 6 mėnesių. Ir galiu sakyti, man pavyksta taip ganėtinai ateiti, negirti, išeiti, ten neatsisveikinti. Ne? Ir galiu taip laisvai tą daryti, nes žinau pasekmes. Ir tada stebiu savo šeimą, stebiu, pavyzdžiui, kaip jisai su vaiku šuniukas elgiasi, kaip su žmona elgiasi. Ir tada, jeigu jie bent truputėlį nusileidžia ir kažką tai padaro, tas šunelis, koks čia geris, štai prie ko aš turiu būti, iš ko aš kaulisiu maistą, iš ko aš gausiu dėmesį ir panašiai. Jėga, tai dar turim klausimėlį kitą. Mūsų šuo sisioja ant lovos likęs vienas namie. Taip pat einant laiptinėje ant stovinčių vazonų. Žymi ir tik išėjęs iš laiptinės prie pat durų. Baisu, bet tempimas nepadeda. Kiek suprantu, kad jau nori žymėti ir net nepadeda temtis, jau eina ir tenais po savim viską nužymė, kiek reikia ir tikėtina dar daugiau nužymė, nes jį tenais patempia. Tempimas nepadeda. Veislė Pitbull terjeras 2 metų, šuo sveikas, tyrimai geri. Pradėsiu netgi nuo to, tai jau, kad šuo šlapinas ant lovos, gali būti 2 dalykai. Arba įsiskirimo nerimas, kad šuo stresuoja, tai priklauso, kaip tas viskas vyksta. Arba tai yra ženklinimas. Nes, nepakalbėjęs su šeimininku, kaip jisai elgiasi išeidamas, grįždamas, kaip šuo reaguoja, tai negaliu sakyti 100%, kad tai yra įsiskirimo nerimas. Tai. Kas susiję su laiptinėm, išėjus iš laiptinės, tai aišku, tai yra žymėjimas. Tai. Ir, Inga, ir tikėtina gali būti labai kombinacija netgi ir to ir to. Taip, gali būti ir emocijos. Be abejo, gali būti, kad grįžom, prisisegėm šuniuką, jis dar visas aukštos emocijas iš šeimininkas grįžo ir jis tiesiog neiškenčia lipdamas laiptais. Taip, aš dar turiu galvoje žymėjimas ir išsiskirimo nerimą, ką pasakė. Gali jisai būti žymeglis su išsiskirimo nerimo. Taip. Tai va, aš sunku dėl emocijų. Taip, emocijų. Taip. Tai kaip tada, nes aš nebejoju, bus nemaža dalis ir žiūrovų, kurie turi šuniukus, kurie žyminti šuniukai. Ir toksai nėra pats maloniausias dalykas, patinėlis. Atėjo draugė su rankinė, pasidėjo rankinė prie šuniuką, tik pažymėjo. Ir toks, kaip mes galėtume bent jau sumažinti, nuspėti, įspėti kitus, sakykime, ateinančius draugus, nepalikite gal savo krepšelių kažkur apačioje, ar galima to išmokyti, kad šio nedarytų? Visų pirma, ką aš pasakysiu, kiek aš bent jau girdžiu, tiek kiek klausimas, tai nėra namie taisyklių. Nes reiškia, namuose šuo jaučiasi, kad čia yra jo teritorija. Jisai atsižymė savo teritoriją. Tai jau pradėčiau netgi nuo namų taisyklių. Be abejo, čia jau žymiai daugiau reikėtų sužinoti. Taip. Kas liečia laiptinę, iš karto tik išėjus pro durys, nes čia jau atskira. Pagal man, čia būtų jau atskira netgi tema. Namai
Ir taisyklės vedžiojimo. Jau namai, tai ką mes šnekam, jau mūsų butas, namas, taip. Ta teritorija, o kai jau išeinam, kur yra kiti kvapai, kiti taip, jau šunis, jau priskirtume laukui. Taip, nes per laiptinę irgi praeina daug žmonių, galbūt kaimynų šunelį praeina, gal kažkas katinėlį kokį išleidžia, jau yra kitų kvapų daugiau, negu mes turim savo teritoriją. Ir iš kas čia pateko į mano teritoriją, čikšt reikia palinkt žinutę. Ką aš pradėčiau, tai yra vedžiojimo taisyklės. Pradžioj vėl, jeigu šuo turi gerą maisto instinktą, aš pradėčiau tiesiog laiptinę praeidinėčiau su komanda greta, maistelis ant nosės, padėti jam nusikreipti. Taisyklės jau laiptinėje. Jo, į maistą nebėgti ten prie jokių vazonų, prie jokių kampų. Taisyklės yra mano tokios, kad eisim greta tol, kol pasieksim tą tikslą, kur tu jau gali atlikti savo reikalus. Ne ten, kur tu sugalvoji. Tai aiškis, pradedam nuo to, kad pradedam nuo to, kad šuniui aiškus būtų taisyklės, greta komanda mokymas, pamečiu mintį. Galim pradėti nuo to, tai gražus pasivaikščiojimas. Gražus pasivaikščiojimas, reiškia, prasideda jau tik išėjus laiptinę, turbūt net batus aunantis, ar ne, rūbus rengiantis. Tikrai taip. Ir tenais jau, kai su šuniuku, ką aš irgi dažnai pastebėjau ir sulaukiu iš klientų, iš žiūrovų klausimų, kad tik išeinant į laiptinę, šuo taip susijaudina, kad jau jo suvaldyti negalima. Ir aš įsivaizduoju, tai kartu ir galėtų būti, vat ką tu sakai, nebuvimas taisyklių, ne, išeina ir negirdžiu šeimininko, darau ką noriu, instinktai per kraštus liejasi, tiesiog net žodžio prasme, ir jau vyksta. Jau tas turi būti tvarkymas namuose prie lauko durų, visos tos emocijos. Tai žymėjimas ir būtent žymėjimą mes galėtume gerokai sumažinti su disciplina, su taisyklėmis, ar ne, ir tokias, vat, supratau. Ar gali šuo keršyti? Klausimas. Šuo kerštūnas, kuris keršė. Įpylė per mažą porciją maisto ir jis savo keršė. Ne, šuo negali keršyti. Betgi, kaip gali šuo nekeršyti? Aš kaip buvau vaikas, mes turėjome kolį veislį šunį, nemylėjo nei manęs, nei brolio, tik tėvus pripažino, šiepdavo dantis ant mūsų, brolis ten, pamenu, vos ne ant taburėtėm turėjom vaikščioti, kad šuo mūsų tenais nepadarbiotų, nepažnaibėtų. Ir pamenu, ką jinai darydavo, kai mes išeidavo, jinai keršydavo, kad keršydavo, čia aš kabutės atsakau, keršydavo ir dergdavo ant lovos brolio. Pasirinkdavo vieną. Taip, jinai žymėjo savo teritoriją, jinai jūs laikė žemiau gaujos. Bet ar žymėjimas tas teritorijos, vat, paminėjai teritoriją, ar tai yra šlavinimas, ar jau tuštinimas ten rimčiau? Čia ne kerštas, čia yra mano. Aš labai dažnai iš tikrųjų pereisiu biškelį į šoną, girdžiu tų žmonių, kurie turi katinus, kad kai katinas šlapinasi ant lovos, tai yra kerštas. Jeigu katinas pasišlapino į kažkurią kitą vietą, tai yra kerštas. Yra pora veislių, kurios, sakyčiau, taip charakteringos, bet jeigu katinas pasišlapino, kad ir vieną kartą į savaitę kitą vietą, ar vieną kartą, du kartus į savaitę, jau važiuoti pas veterinarą. Čia, kad jinai dažniausiai praneša apie problemą, dažnai būna susijęs su pūslės problemų, inkstų problemomis. Ir kai jie jaučia diskomfortą, jie nenori eiti į kraikdėžę. Nes dažnai, ko mes einam į kraikdėžę? Pasišlapinti. Mes nuėjom į kraikdėžę, mums skauda. Mes einam ieškoti, mums mielesnė, šiltesnės vietos. Kur tokia vieta? Šeimininkų lovo, ten, kad mes su šeimininkais ir miegam, tai yra nekerštas, tai jau yra problema. Lygiai tas pats yra su šunimis. Tai tie gali būti fizinė, emocinė, ar ne, išsiskirimo nerimas gali pasireikšti. Jeigu labai dažnai šlapinasi,
Pas mus atsirado. Būna, tik vieną kartą išeinam, kažkur kartu išvykstam, paliekam šunį ir tikėtina, kai gal mes ilgai užsibūdavom. Įsiskyrimo nerimas irgi gali būti. Tai, nes man kažkaip tai irgi dar vat, piešės toks paveiksliukas. Įsiskyrimo nerimas irgi tikrai gali būti. Bet čia kartu galėtum tai paimprovizuoti, ar ne, įsiskyrimo nerimas. Sakytum, taip, šuo sustresavo, jam užsikūrė visos sistemos, programos, ar ne, stresas, chemikalai ir norisi, kaip išmokus sustresavau, norisi tuštintis ir dažniau tualetą eiti. Bet kita tokia va, žmogaus išradingumas, ką leidžia mum padaryti, tai sukurti va, tokias fantazijas, kad aha, neišvedžiau laiku, va, ne, man ant lovos tikrai yra. Inga, ačiū tau už patarimus ir labai smagu buvo pabendrauti. Tikrai daug tokių vietų jautrių paėmė ir viskas vis tiek atsisuka į šeimininką, šeimininko edukaciją. Ir jeigu mus stebi žiūrovai, kurie norėtųsi pas tave užsirašyti užsiėmimus ir gal tu galėtum mums papasakot, kokias tu paslaugas teiki ir aš pradžioj kaip paminėjau, kad dirbi, mėgsti dirbti ir su agresyviai šunim, bet nebejoju, tas, kas turi ir paprastą draugišką draugą, irgi jis pas tave gali ateiti. Tai žinau, kad dar žygiais keliaujate su šuniukai, žygius vystyti, tai ar galėtum taip trumpai papasakoti, vat, kokias tu paslaugas atliekė ir ko žmonės galėtų tikėtis kreipdamiesi į tave? Jeigu taip labai trumpai, visa informacija yra smarudok.lt puslapyje. Ten tikrai galima tiek pasiskaityti apie mane, tiek pamatyti, kokias paslaugas teikiu. Tai vedu ir grupinius susiėmimus, tiek mažyliam, tiek saugusiam šunim, tiek agresijo problemam turintim šunims, individualios pamokos, sportinės BH pamokos. Va, šiandien bus žygis mieste kalėdinis, žygis darom kas mėnesį su kolega Andrium. Tai labai maloniai kviečiam tikrai prisijungti ne tik Smardogo klientą, mane visiems. Kviečiam jo prisijungti ne tik Smardogo klientą, bet kas ir norėtų pasivaikščioti, pasisocializuoti tarp kitų šunelių. Be abejo, priemam visus šuniukus, tiek nuo mažiukų, tiek iki didelių, nes tai yra pasivaikščiamas, tai yra socializacija, komandų pasimokymas. Smagiai praleidžiam laiką, šeimininkai pabendraujam, pasidalinam bėdomis arba kaip sekėsi spręsti. Tai būtent žygis, ar ne? Taip. Mes man pačiam irgi vat, žygiai užsiminė apie žygius, man atrodo, yra viena geriausių vietų socializuotis tiek šeimininkam, tiek šuniukam, pasibėdavot, pirminis etapas ten. Tampys, jau rankos bus ištemtos ant 20 cm ilgesnės, bet kažkuriuo metu toksai tik atsipalaidavimas. Taip, ką pastebėjau užsiėmimuose, žmonės ateina į grupę ir jie taip kaip nori čia viską atlikti, aš šuo negirdi, neklauso, taigi namie klauso, čia neklauso. O šiek tiek toksai laisvesnis formatas ir jaučiasi, kad žmonėm lengviau, tai sutinku, aš prie žygių prisijungsiu, kai tik tai irgi turėsiu laisvą galimybę. Tai labai ačiū tau, kad atėjai į šuniškus pokalbius, pabendravom su klientais. O visiems klientam ką? Aš iš savo pusės ir iš Smardogo pusės visiems norėčiau palinkėti gerų naujų metų, ramių naujų metų. Apšnekėjom, kad šuniukus saugokit, ypatingai šiuo laikotarpiu saugokit, išvežkit visus patarimus, ką Inga sakė, darykit ir patys domėkitės, likit saugus ir negalvokit apie savo šventę, pagalvokit apie savo šuniukus, jų gerovę. Ir kartu nepamirškite mūsų, rašykite mums laiškelius, kokių temų norėtumėt, ar kokius klausimus norėtumėt, kad mes atsakytume, ar jums patiko tokia diskusija. Tiesiog parašykite, duokit mums feedbacką, ar mes gerą linkmę judame ir tai mus dar motyvuos, įkvėps dar daugiau pokalbių sukurti, daugiau temų paliesti. Tai su visais atsisveikinu, nepamirškite subscribinti ir iki greito. Yes.